Šitoje dainoje panaudosime ritmą, kurį mokėmės vakar. Kas dar nežiūrėt, galite pasižiūrėti prieš tai buvusį video vakarykštės dienos. Ne? Ir jis dažniausiai bus laužytas. Šioje dainoje naudosime kapo trečiam skirsnį. Ir akordai AM, G, DM, rėdai matysit C akordą ir dar akordas F. Kas aštresnė, ar paimė, ar kukas, kaip mirtis pasislėpus veidų, klausė samano malda vidukės, aštuoni karžygiai sutemų. Klausė samano malda vidukės, aštuoni karžygiai sutemų. Niekada nenukausi kartu, laistė žiežirbom alganą naktį, aštuoni karžygiai sutemų. Laistė žiežirbom alganą naktį, aštuoni karžygiai sutemų. Ar išduoti lengviau nei numirti? Šauti lengviau nei papil. Šimtą metų piliakalnius pilti ir per dieną naktį pražilti. Yeah.
Jei dar nemokite groti gitarą ir norėtumėte išmokti ar patobulinti savo jau turimą žinias, apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvią knygą įsigyti arba individualias pamokas.